ar žinai, kiek pasaulinių hitų sukūrė North Current? Kurkime ir aukime drauge. Tele2 5G namų internetas. Greičiau, pigiau ir visai labiau. Ir dar gali laimėti Xiaomi televizorių kasdien. Sveiki, mėly bičiuliai, Laisvės televizijos eteryje laikykitės ten pokalbiai ir šio vakaro svečias, tikrai galim pasakyti, linksmiausio kandidato titulo laimėjęs, buvęs kandidatas jau į prezidentus, nes viskas jau baigėsi, Andrius Mazuronis, sveiki gyvenu. Sveiki, sveiki. Trendas, trenderis kažkaip ten sakėt, girdėjau kažkur, sušūrajau kažkokio diskursą. Trenderis, taip, pakeitėt truputėlį diskursą visos rinkimų kampanijos. Padarėt ją smagesnę, nes, na, akivaizdu, turbūt buvo visiems, kad... Nėra didelių šansų, kad Andrius Mazuronis išeis į antrą turą, nepaisant kodėl? Teresių pareiškimų. Aš tikėjausi. Nuoširdžiai tikėjausi. Na, ar tikrai? Žinoma, nuoširdžiai tikėjausi. Bet jeigu pavyko padaryti tą kampaniją šiek tiek smagesnę, vat jum, jūsų auditorijai, nu, iš tiesų labai svarbu yra, nes aš jau sakiau, rinkimų naktį pas jūs būdama. Gyvenime visada reikia daryti tik tai, kuo mėgaujasi ir kas tau teikia malonumą. Nieko nereikia daryti per jėgą ir per prievartą. Nei rinkimuose dalyvauti, nei šiukšlių nešti, nei knygos skaityti, nei dar kažko daryti. Jo, bet žiūrėk, o jeigu tada, nu gerai, o jeigu neteikia šiukšlių nešimas malonumo, tai tada gyvensi šiukšlyne. Vaikus reikia pasiūsti, vaikai tegu ne tada. Vaikai, o kam vaikai? Vaikus gi turi kažkam. Tai vaikai namuose pas patį vaikai nešioja šiukšlės. Nu, kažką turi daryti, kažkaip jausti, kad prisidėti reikia prie būties vieną ar kitą formą. Andriu, aš pasižiūrėjau, gerai, bendras rezultatas, jo, truputį mažiau negu 2.07, nors labai sirgom pabaigojau, kad būtų daugiau. Bet, kas yra jokinga, kad Šalčininkose surinko tiek pat, kiek Šimonytė su Žalimu kartu sudėjus. Matot, tai reiškia, ne viskas prarasta, yra dar vilties. Yra dar yra rezervas. Yra vilties, yra rezervas ir tikrai čia nereikia skubėti su pasakymais, kad paskutinis dalyvavimas rinkimuose. Bet kuriuose rinkimuose? Prezidentinėse. Prezidentinė. Nu, prezidentinėse, žiūrėkite. Ne, tai aš tai vis tiek galvoju, kad jeigu nėra Mazuronio... Nėra rinkimų. Nėra rinkimų. Prezidentinė. Tiesiog, nu, turėtų būti įtraukti į VRK tokia taisyklė. Ir tai buvo pagrindinė vedamoji mintis, dėl ko sutikau kandidatuočiuose rinkimuose. Ilgai kalbinėjau tėvuką, kad eitų trečią kartą. Bet kategoriškai atsisakė, nu tada neliko ką daryti. Tiek to, sakau, prisimsiu aš tą atsakomybę. Mes kai prieš rinkimų naktį darėm senų kampanijų apžvalgą, tai buvo vienas tikrai juokingiausių epizodų, kai jūsų tėtis pasakojo, kodėl jis eina kandidatuot. Ir jis tiesiog išdėsti akivaizdžiai, kodėl jis nenori eit kandidatuot visus tokius logiškus argumentus. Ir po to jisai matys susivokė, kad plemo ne taip. Kad reikia vis tiek kažką pasakyti, kad aš noriu kandidatuoti, nors akivaizdu, kad jis nedegė labai noriu kažkuriuose išrinkimų. Nežinau, jis gal už save geriausiai galėtų atsakyti. Man atrodo, kad norėjo, kiek aš stebėjau, kiek aš mačiau iš šalies. Man atrodo, kad norėjo visose dalyvauti rinkimuose, nes nu politikų vis tiek dalyvavimas rinkimuose nuo jų šventė. Jeigu šventė, bet tai ne tik šventė, tai šventė, bet tai yra intensyvi labai veikla. Nenoriu sakyti, gal darbas, labai intensyvus gyvenimo būdas tuo laikotarpiu, kai tu dalyvauji. Tai nuo ryto ankstyvo iki vėlyvo vakaro ir vis tiek turi būti pasiryžęs tam ėjimui. Ne tik todėl, kad tiesiog kažkas prašė, bet tiesiog nu, turi būti vidinė motivacija ar kažkoks vidinis trigeris. Kodėl to eini? Nu, tai aš tikiu, kad buvo. Didžiausia džiaugsma per rinkimų naktį tai sukėlė tas faktas mūsų žiūrovams, o jų tikrai buvo labai daug, nes mūsų buvo rekordinė transliacija apskritai per visą Laisvės TV istoriją, kad kandidatas atėjo iš skardo užsisakė alaus. Nu, tokio, kokį turėjo, neturėjo, bet ir atsisakė, ir išgėrė, ir įvyko du dalykai, kuriuo aš nemačiau, mes nematėm, tik tai po to man jau papasakojo. Vienas dalykas, kad prasidėjo hashtagas dėl Bring Back Mazuronis, kai jūs jau išėjot, nes sako, be jo yra nebeįdomu žiūrėti. Kitas dalykas, kad jis yra dar juokingesnis, YouTube yra galimybė žiūrint žmonėm donatint, paskirt pinigų. Ir Hebra pradėjo skirti pinigų, su konkrečiu tikslu nupirkit Mazuroniui alaus. Kryko. Ne kryko, šiaip alaus. Alaus. Nu, taip pasi, nupirkit Mazuroniui alaus ir mes, kai susiskaičiavom, ten visai gavosi normaliai. Nu ir žinok, Andriu, nu nepyk, bet... Girdžiu baršką kažkas. Ta prasme, čia yra nuo Laisvės televizijos žiūrovų. Šiek tiek kryko. Nu, tiek, kiek sudėjusiu rinkom, tiek ir padarė. Bet su motoroleriu atvažiavau. Tai žinok, mes sugalvosim kažką. Jo, kažkaip reikės kažką sugalvoti. Mes sugalvosim. Nu, dėkui. Nesitikėjau. Aš pasakysiu atvirai, Andriu. Taip. Aš irgi norėjau ateiti netuščiomis. Ir jau buvau susidėjęs.
Seimo sandėlio saldainį ir skėtį. Buvau pasidėjęs. Šaukdynės negavau. Suprantu, kad šaukdynė galbūt buvus atvarė. Šaukdynės man jau išnešė, man atrodo, socialdemokratai visi. Nu, negavau, žodžiu, šaukdynės. Tai susidėjau viską, bet paskui pagalvojau, kad ai, tiek to. Ir palikau. Nu va. Ant stalo. Bet aš saldainio jau sugavęs iš kažkurio tai Seimo nario, bet... Bet tu tikriausiai su pasibaigusiu galiojimu. Aš nežinau, nežiūrėjau. Iš Seimo narių dažniausiai tokių nebūna, o šį kartą buvau paėmęs išskirtinai šviežius. Šviežių saldainių, nu gal ir gaila, kad nepavėmė. O čia dar reikia sugalvoti, kaip, nes mes kažkaip nupirkom ir po to suvokėm. Reikia suskaičiuoti, kiek yra, kad neišgertumėt netyčia, kol pristatysit. Taip, greičiausiai, kad atvažiuoti su motoroleriu. Jo, tai toks tai smagus akcentas. Liuks, ir... labai gerai. Žinot, vėlgi, čia vienas iš tų akcentų turbūt, kad nu, turi mėgautis visko, ką darai. Ir aš suprantu oficialumą, suprantu viską, bet kai rinkimų naktį, 12 valandą beveik nakties, pavargė visi tiesiog. Nu, aš nematau tame nieko blogo tokiam neformaliam šiek tiek elgesyje, kas mano nuomonė, toje aplinkoje, kurioje buvo jūsų laida filmuojama. Jo, jeigu tai būtų LRT studija, būtų labai keistų. Bet jūs darėt pakankamai smagiam Vilniaus centre esančiam bare, nu, atmosfera ta tokia šiek tiek, man atrodo, kad... Tai Seimo spalio, kada ten, spalio 12, berods kartosim. Tai jokių problemų. Gerai. Šitą kryką klausyti. Ne, tai šitą jau turėsit būti, kitą gal jau atsineškit. Bet, Andriu, dabar pakalbėkim truputėlį apie tai, kas nusimato, nes ir kas bus toliau su, čia, pusiau rimtai, pusiau taip, su partija, nes aš dabar pasižiūrėjau prieš mūsų pokalbį, kaip atrodė 20 metų jūsų sąrašas. Nu, ir čia po rinkiminėjau, po reitingavimo. Pirmas numeris, Guoga, out, net nespėjęs mandato pasiimti. Spėjo. Ar spėjo mandato? Net keliuose posėdžiuose sudalyvavo. Ar spėjo? Spėjo, net keliuose posėdžiuose sudalyvavo. Ane? Taip. Nu, bet ten, bet labai greitai visai. Nu, mėnesis gal, 2 mėnesių laikotarpio. Jisai, aš tokias lažybas su juo praleidau. Jisai per rinkimų naktį, jisai man siūlė lažintis, kad jisai išbūs visą kadenciją. Okei, okay. Iš ko? Jisai sakė, aš turiu statyti Laisvės TV. Ir aš taip sakau, nu čia jau truputėlį, Antanai, mes su Antanu labai seniai pažįstami, žinai, sakau, o nelabai matau, ką tu gali pastatyti, nu, kaip... Ir ką jis pasiūlė? Ne, nieko, tai taip nieko. Ir nuėjo. Bet aš čia buvau 100% aišku, kad jisai neišbus tos kadencijos, kai jisai negavo to, ko tikėjosi per kampaniją. Antanas man yra faina asmenybė. Tikrai taip. Man patinka žmonės nestandartai. Man patinka žmonės užeinantis už mąstymo ribų, tų tokių standartinių, tradicinių. Dažnu atveju, ar gerai, ar blogai, ten juos gali smerkti, gali juos keistai žiūrėti, bet man jie patinka, kad jų egzistuoja mūsų visuomenėje. Nu, visuomenė darosi tokia daug, nu nežinau, daug tokia įvairialypė, įvairias spalviškesnė, man atrodo. Ir reikia tą skatinti dalyką. Mes labai dažnu atveju kartais to šabloninių mąstymų prisidengdami pradedam smerkti, klijuoti kažkokias etiketės, klijuoti kažkokius, tai nežinau, tokius įvairiausius antraštė žmonėm ant kaktų ar ant galvos. Ir dažnu atveju jie būna neteisingi. Tiesiog, jeigu žmogus kitaip mąsta, tai dar nereiškia, kad jis yra kažkoks blogesnis ar geresnis. Būkime atviri, Antanui versle tikrai ir pokeryje sekėsi geriau negu politikų. Labai gerai sekėsi. Aš, kaip pažiūriu dabar jo prieš kiek metų darytus, reiškia, šau prie pokerio stalo. O ne, tai žaidimas, ten yra šau. Taip, absoliučiai. Jisai pasidarė savo, turbūt, pagrindinį vardą. Jis turi ir puikių laimėjimų, bet šiaip jo pasaulyje jisai išgarsėjo būtent dėl to, kad jis juos visus ten dusintė. Mano vyresnysis sūnus studijuoja Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir jo studijų draugas pamatė kažkur, aš kažkokią nuotrauką su Antanu kažkur buvau įsidėjęs. Čia Tony G, tu gali paprašyti, kad ten atsiųstų ar kažkokį autografą, ar kažkokį. Negali būti, pažįsta tavo tėvas Tony G. Suprantu, mega žvaigždė toj srityje, ten yra tiesiog, nu, pasiekimai tikrai rimti yra. Dėl politikos galim diskutuoti, kaip ten pasisekė ir kaip ten, ką, nu, negali žmogus talentingas būti visur ir 100%. Klausimas visą laiką buvo, ar kodėl jam jos reikia? Visą laiką buvo klausimas. Jo, man atrodo, jo natūra yra visiškai, nu, tokia truputį kitokia. Nu, bet bandė, buvo įdomu, buvo geras šou irgi. Aš vis tiek prisiminsiu, man geriausias, kai jisai pasikilaitį buvo į laido ir sakė, Vokietijoje pensininkai gauna 3,5 tūkstančio eurų. Edmundas sako, negauna. Nu gerai, negauna. Bet žiūrėkit, bet žmogus vis tiek su tokiu savotišku požiūriu. Ir rinkdavo balsų. Taip. Jis turėjo tą šarmą, kurio reikia rinkimą. Jūs pažiūrėkit iš dabar, vat, prezidento rinkimuose dalyvaujančių kandidatų. Akivaizdu, kad aš nekėjau geriausiai, bet surinkau pakankamai mažą kiekį balsų.
Nemaža dalis buvo kandidatų, kurie šnekėjo visišką absurdą ir visiškas nesąmonės, bet vat, nu, kartais to reikia ir kartais politikoje. Ta akivaizdu parodo rezultatai, kad turbūt kartais tai reikia daryti, norint rasti vieną ar kitą atspindį kažkokio visuomenės grupiai. Panašiai. Tie, kas šneka taip, kaip galvoja ir taip, kaip yra iš tiesų, be kažkokių manipuliacijų ir be kažkokių dalykų, jie tiesiog yra nepopuliarūs ir pasmerkti pralaimėti yra. Politika nemėgsta tokių žmonių, man atrodo. Tai, žiūrėkit, gerai, toliau. Tai turim pirmą numerį. Guoga, out. Antras numeris. Jukna, out. Trečias numeris. Puidokas, out. Tada jūs esat ketvirtas numeris. In. Penktas, in, always in. All in. All in. Penktas numeris, Kačinskaitė, Rubinė. Aš suprantu, kad turbūt Jėva irgi jau taip lyg ir out. Ne, į frakciją yra, į tiesiog pasirinko bet, kelią iš politikos iš. Jo, jo, tai aš sakau, kad jinai, aš kalbu dabar apie tai, kas bus rudenį, tai jos jau nebus greičiau. Jo, rinkimuose tikriausiai. Tada, Bukauskas, tai jisai in, in, jisai visose debatuose, in, jisai forever in. Forever in. Ir septintas numeris, Gapšys, kalėjime. Va toks septintukas. Kaip su... Aida Gedvila pamiršot. Aida Gedvila buvo ten 10 ar 12. Bet jis pateko pagal sąrašą. Jo, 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 jo. Jis pateko. Tai, tai dar palaukit. Irgi out. Irgi out, dar nepamirškim ir Artūras Skardžius. Irgi out. Irgi out. Su genelia fraze, kad mūsų partija nėra alaus baras Kuršėnuose. Čia... Beje, labai užpyko Kuršėnų bendruomenę ir gavau labai daug neigiamų atsiliepimų iš Kuršėnų. Tai kas stebėsit iš Kuršėnų, nuoširdžiai atsiprašau, tikrai nenorėjau nieko blogo. Tiesiog toks palyginimas šovė, nes kai paskambina tuo metu jūsų kolegos vonių. Buvo prausiausi su kempinimu ir tiesiog taip šuo į galvą. Kažkaip pasakiau taip, paskui buvo daug neigiamų iš kuršiniškių atsiliepimų. Taip, nes mes, atsimenu, kai mes darėm reakcijas į šitą frazę laikykitės ten, tai mes perskaitėm viską, kas yra susijęs su Kuršėnų barais ir radom ten kažkokį barą, kuris ten turi tokią skandalingą reputaciją Kuršėnuose ir matyt nusprendėm, kad šitą barą turėjo Mazdronis. Tikrai atsiprašau, nenorėjau nieko blogo, tiesiog ant ležuvio papuolė. Čia vienas iš tų atvejų, kai... padarai tą tokią nuodėmę, kurią daugelis politikų ženkliai dažniau daro nei aš. Tai pirma pasakai, paskui pagalvoji. Nu, jeigu dar voniojasi iš... Dar jeigu voniojasi iš ankstyvo ryto, nu, kam nepasitaiko. Bet jūs visą laiką keliat iš keragelius? Visada keliu, o jeigu būna situacija, kad nepakeliu, tik priejas prie telefono, būna NSGK komiteto posėdžiai, sakai, kur turi... Visada perskambinu visiems. Nėra buvę tokio numerio, nerasit, kuriam neperskambinu. Okay. Tai, jeigu... Mano nuomonė čia yra tokia, nu, daug pasakanti savybė apie politiką. Tiesiog, tu turi ieškoti kontaktų, o ne jų vengti, ir... būdamas tokioje veikloje kaip politiko. Nepaisant to, kad ir žinau, žiūriu, skambina Laisvės TV, žinau, kad klausit apie kompiuterį, reiškia... Neišvengiamai. Kokį, neišvengiamai klausit, nu, bet klausykit, nu, nepakelsiu, nu, jūs vis tiek pasakysit, ką jūs norit, be manęs tiesiog. Tikriausiai taip. Taip, taip, nu, absurdas tą daryti yra, man atrodo, tiesiog, nu, savei įstumi tokią nepatogią, dar nepatogesnę situaciją, negu kad pakeli. Bet pavyzdžiui, žinai, tai tarkim. Vėlgi, paties reakcija į čekiukus irgi buvo tokia mazuroniška, teisinga, su ironijos dalim ir aš manau, kad tai veikia. Todėl, kad vat, kaip ekspertai žiūrėjo, kaip komentuoja tie, tarkim, regionų politikai, tai jie bando, visi bandė teisintis. Ir jie turėjo tokių istorijų, kur ir sako, ar tikrai reikėjo kelti? Nu, jeigu tau skambina iš Laisvės, gal tu nebekelti? Bet, Andriu, ne tik iš regionų. Seimo narys, kolega, nevardinsiu pavardės, skambina. Tu ten priėmėjai tiek kažko, jo priėmiau. Nu, tu kodėl priėmėjai? Nu, tai gal čia ne... Pamoka išmokai kažkokia iš to. Kaip ir išmokau. Tai kokią pamoką išmokai? Mažiau reikės imti. Klausykit, Seimo narys, blem, nu, absurdas kažkoks, nu, aš... Bet čia kaip vaikų darželį, ką išmokat šiandien, ar ne? Darželį, bet tai buvo, nu, jūs pažiūrėkit, čia yra pažodžių citata. Čia aš nepridedu nuo savęs niekiek, nu... Kažkaip nesolidu, man atrodo. Ne, liūdniausias tai buvo viso šito istorijoje, bent jau kol kas, dar jinai nesibaigė, nes dar mes po aprinkimų dar truputį turim kelis niuansus. Nebejoju. Man tai Gesudis Masiūlis, jis toks liūdnas buvo kalbėdamas su mumis, sakė, nes... Nu, nespėjo gražinti. Jis spėjo gražinti, jis turėjo gražinti, jis kaip žemę pardavė. Sakė man tą patį, dėjavo. Tu įsivaizduoji, kaip durnius paskubėjau, gražinau, frakciją priėmė, paskui sprendimą nieko negražinti. Na, kirbė. Sakau, paskambink, paprašy, gal atiduosit. Nu, pasakyk, kad blemba suklydo. Tai netyčia pavėdimą padagal gražins, blemba. Bet čia, o, žinot, kaip kas taip elgiasi, va dabar, kaip jūs pasakėt. Tai kai mano vaikai buvo mažiukai, 4 ir 3, tai mano dukra jaunesniam broliui sakė, nu, paimk, važiuok čia, pastunk ten tą stiklinę, pastunk nuo stalo, pastunk.
O tai bus tau tada. Čia vis prie vieno. Jis sako, tai visai, kas būtų, jeigu graži, dar jisai pareikautų, kad gražintų dabar tos pinigus. Politika toks žanras yra, kur kartais taip nesolidžiai besielgintis kolegos pasitaiko, kur, nu, aš tiesiai šviesi jėkis pasakau, nu, man atrodo, kad nuklausykit, nu, arba tu prisimk pilnai atsą, nu, tas toks kažkoks, nežinau, dalinis lakstymas man keistokai šiek tiek atrodo. Per pusę nieščias negali būti. Arba tu kaltas, arba tu nekaltas. Jeigu kaltas vieni dalykai, jeigu nekaltas kiti, kai pradedama ieškoti kažkokių tarpinių variantų, kad ir nekaltas būčiau ir reiškiasi ir kaltas kažkiek dalykai. Bet ir visuomenė sakysi, dar gerai atrodyčiau, surdas, nes nu, čia dar yra kaltas, ar tu nekaltas, nu, kad, nu nesąmonė. Juokingiausia tai vis tiek yra Sinkevičius, kuris atidavė trigubai daugiau, negu įkaltina prokurorai ir vis tiek jam nieko gero nesigauna. Čia jau namos mėnes. Nu, aš turiu savo nuomonę, Andriu, čia mes, žinoma, turėsim skirtingas pozicijas. No. Aš manau, kad Sinkevičius šituo istu politiškai nepopuliariai pasakysiu, bet yra absoliučiai suvalgytas ir auka šitos visos situacijos. Aš palaukiu teismo sprendimo. Ne, teismo sprendimo viskas tvarkoja, bet kaip Andrius puikiai žinot, mes darbo partijos atstovai dažnu atveju žinom, kad teismų sprendimai gali būti nebūtinai patys teisingiausiai ir objektyviausiai sprendimai. Ne, gali būti visokių jų. Jūs žinot, kad teismų sprendimai būtų jums nepalankus, gal taip labiau sakykime. Mums nepalankus irgi pasitaiko ir tokių, bet tik korumpuotų ir neteisingų teismų sprendimai tokie, tie, kur geri teismai, tie išteisina dažniau. Taip, klasika visiškai. Čia... Palaukime aukščiausio teismo, ten gal geras bus teismas. Gal tas bus, o jeigu ne, tai tada irgi tada bus. Nu, bus irgi, reiškia, nekompetitingas, nekvalifikuotas taip. Ir pasiduoda politikų įtakai, aukščiausio valstybės vadovas. Viskas labai paprasta. Taip. Gerai, grįžim prie... Man gaila Jonavos mero, nors aš jo nepažįstu, man atrodo, kad jis čia šitoje vietoje ne visiškai sąžiningai valgomas ir kai matau, kaip jo partijos kolegos džiaugiasi tą situaciją, nu tai klausykit, pagrindinis konkurentas tiesiog išlėkė per bortą už, nu, santykinai tokį visišką. Man tai įdomiau kitas dar dalykas yra todėl, kad pagal jo nuodėmes, aš, nu ir mūsų kiek atliktas tyrimas buvo, aš matau, kad kiti socdemai, aukšti socdemai, Įsoda, Mitrofanovas, Dirginčienė, dar ten kažkas, dabar nesiminu pavardės. Jie tikrai jie ir sumos didesnės, ir pažeidimai naglesni. Nu, nes firint čekiukus iš Nestės degalinės yra truputį žuliau, negu žmona prijungti prie savivaldybės kortelės. Andriu, už tai jūsų ta akcija labai, suprantu, patraukli, visuomeniai tinkanti, priimtina, labai viskas patogu, bet kai skirtingos situacijos arba labai panašios situacijos visiškai skirtingai yra sutraktuojamos, sutikit, kad nuo to teisingumo jausmo labiau neatsiranda. Bent ne, kol kas mes, Andriu, mes negalim sakyti, kad jos kol kas yra, bet mes dar nežinom. Ta prasme, tiesiog aš klausiu, pavyzdžiui, irgi pareigūno, sakau, kodėl yra tokie laiko gepai, kodėl jūs vienur jau turit bylą, o kitur dar tik tai, nu, iki teismų net įtarimų nėra pareikšta. Nu, tai jie sako, kad yra labai... Nu, bet žiūrėkit, Andriu, Kauno atvejs. Jurgita Šikždinienė gražino lėšas ir atsistatydino, Gintarė Skaistė gražino lėšas, neatsistatydino ir Simonas Kairys nei gražino, nei atsistatydino. Su identiška situacija. Ir jūs dabar man pasakykit, ar čia yra, nėra kažkokių, nu nežinau, politinių elementų ar argumentų ženkliai daugiau nei teisinių. Jeigu su ta pačia situacija, tos pačios tarybos nariai, su tuo pačiu reglamentavimu toj savivaldybei. Čia sakytum, tarp skirtingų savivaldybių skirtingas reglamentavimas. Kadencijos tik tai skirtingos buvo ir pavyzdžiui, nes aš, jo, bet aš nei kairio, nei šitos Skaistės mes net dokumentų, nes čia ne mūsų darbo, nu, ne mūsų kadencija buvo, mes viską darėm per tą kadenciją, kai buvo Šiukšdinienė. Bet su konu ten apskritai kitas dalykas yra, kad ten visi išsisuko iš principo, nes, nu, toks reglamentas ir panašu, kad mes ten nieko nepešim. Nu, kodėl ta vargšė Šiukšdinienė ten turėjo nukentėti toj situacijoje, jeigu visi išsisuko, jinai kalta ir pinigus gražino, ir iš ministro atsistatydino, kur mano nuomonė pakankamai neblogai tvarkėsi, liko kalčiausiai už viską, vaikus apvagino ten į mokyklas eiti ir panašiai, jau galų gale pasirodė, kad kairys su ta pačia situacija nei atsistatydino, nei gražino nieko ir išteisintas galutiniam rezultate. Nu, jis net nebuvo, neturėjo net jokios šitos. Nu, ir Šiukšdinienė iš principo tai, ką dabar sako, teisėsauga, kad viskas yra tvarkoj. Nu, nėra tvarkoj, kai tu tiesiog surašai, mano galo, nėra tvarkoj, kai tu surašai random sumas. Bet tiesiog aš principą patį sakau, kai mano nuomonė
tuose pačiose aplinkybėse veikia asmenis su visiškai skirtingom baigtim išeina, nusutikit, kad čia tada nu, politikavimo elementas atsiranda. Nes jeigu yra įstatymo pažeidimas, tai turi visi po juo papulti. Jeigu nėra, kaip visi nekalti, nu kodėl kažkas papuola, kažkas nepapuola tada. Kažkaip darbiečių mažokai per skaidrinam akciją užliekus ir palyginus. Sąžininkai darbiečiai. Nu, tiesiog mes kovojam su ta neteisingai prilipdyta mum etiketė, kad mes asocijuotis turėtumėm kažkodėl su neskaidrumu, su kažkokiom suktybėm ir panašiai, kai tuo tarpu tokių dalykų net iš tolo nėra, net kvapo tokio nėra. Ir jūs pažiūrėkit, jūs sakėt debatuose, kaip aš skaidriai atrodėjau balti marškinukai, reiškia viską, nu, per mano vadovavimo laikotarpį pusantrų metų, jau antrį metą jinai pabaiga, nei vieno kažkokio tokio situacijos. Ir pyst Viktoras. Nu, tai čia jau Viktoro klauskite mane. Ne, bet matai, palauk, reiškia Viktoro klauskite, nes jeigu taip žiūrėt, Andriu, blogiausiai pasenusi citata paties, tai yra šita. Sutikau eiti ir kandidatuoti į prezidento rinkimus su sąlyga, kad Uspaskich lygiai greičiai ves EP sąrašą. Tai mano gero darbo kaip partijos pirmininko rezultatas. Ir tuo metu taip ir buvo. Jo, tai aš sakau, blogiausiai pasenusi citata. Taip, tiesiog aš nežinau tų faktinių aplinkybių, kurios paskui išaiškėjo, aš jų negalėjau žinoti. Tai tiesiog taip atsitiko. Bet, Andriu, čia vienas žaviausių dalykų dalyvavimo politikoje. Tu dažnu atveju turi prisimti atsakomybę už tai, kuo tu nežinojai ir prognozuoti negalėjai. Tiesiog politikai kartai susiklosto taip, kad aplinkybė susidėlėda taip, kad net tu ir būdamas ne visiškai prie ko, arba visai ne prie ko, tu turi prisimti atsakomybę viena ar kita forma. Ar tai rinkimų metu, ar tai, nežinau, kažkokiais kitais dalykais. Nu, tiesiog taip atsitinka. Ir čia žavesis to dalyvavimo politikoje. Bet žavesis gal yra dar tame, kad yra ir gerų momentų, ir blogų momentų, ir netikėtai gerų momentų, ir netikėtai blogų momentų. Bet pavyzdžiui, aš galvoju, o buvo netikėtai gerų momentų per šitos pusantrų metų, nes jeigu mes dabar žiūrim, va, iš top septintuko out ir dar plus du out, tada... Geras momentas, kad... Viktoro istorija out. Septyni iškrito, o penki liko geras momentas. Tai čia geras momentas. Žiūrėkit, kiek vandens yra, puspilnė ar pustuštė? Trečdalis. O aš matau beveik pilną. Labai nedaug trūksta iki pilnos. Visi Šiaulių banko kredito kortelės turėtojai draudžiami kelionių ir pirkinių draudimu. Šiaulių bankas. Visų bankas arčiau jūsų. Gerai, kad mėgstame tą patį. Laisvę, gryną orą ir skaniausią juodą duoną. Kartos keičiasi, ryšys išlieka. Visiems viena Agotos duona. Bet viskas priklauso gyvenime nuo požiūrio. Kaip tu jį žiūri? Čia labai gerai šitą frazę skambėtų bare, ar ne? Man labai netaug trūksta iki pilnos. O nors ten jau ant dugno vos, žinai. Bet viskas nuo požiūrio priklauso ir žinoma, žinot, aplamai žmonių gyvenimai, visų, ir jūsų, ir mano, ir operatorių, turbūt visų, kas čia sėdi, eina sinusoidė arba kosinusoidė. Nuo minus vieno iki plus vieno binguoja. Nepažįstu nei vieno žmogaus, kuris kurio gyvenimas eitų visą laikį viršų. Vieną tokį žinojo, pasimiręs Algirdas Mykolas Brazauskas, kur mano nuomonė jo be kažkokių kritimų rimtesnių buvo į viršų. Taip, bet tai buvo ankstyvi laikai. Dabar aš manau, kad jau taip paprastai nebūtų. Nu, gal dabar taip nebūtų. Dabar jau nebūtų. Nu, bet buvo toks, reiškia, tokia... Jis pateko į ilgą sėkmės į baltą periodą. Taip. O visi kiti, jie nuolat papuola. Jūs man parodykit nors vieną, kuris nepapuola. Ar tai būtų ten socdemas, ar tai ten konservatorius, ar dar kažkas. Tai visiems pasitaiko tokių dalykų. Viskas priklauso nuo to, kaip tu juos priėmė. Tai ką dabar jūs darysit? Kaip jūs reanimuosit vat, partiją iki rudens? Ir ar dar turit sveikatos ir noro tą daryti? Sveikatos ir noro turiu aktyviai dalyvauti politikoje ir eit į Seimo rinkimus. Mhm. Daryt taip, ką aš nekėjau darydamas, eidamas į partijos pirmininkus, kad aš padarysiu viską, kad darbo partija išliktų parlamentinė partija. Suprasdamas ir matydamas rezultatus, aš adekvatus žmogus esu ir skaičius pažįstu, techninius mokslus baigęs, inžinierinius. Aš viską labai gerai suprantu ir reputacinius dalykus, ir kitus dalykus. Ir tikrai ieškosim variantų per tą labai trumpą laiko tarpą, kuris yra, kaip čia galima būtų kažkaip suminimizuoti tuos visus neigiamus dalykus, kurie yra pakankamai dideli. Bet jeigu to nepavyks padaryti, aš nesu iš tų pirmininkų, kurie vairuoja partiją iš galinės sėdynės ir perka vis ten, reiškia, populiarius kažkokius vedlius ir taip rūpinasi partijos gyvybingumu arba tie partijos vadovės, kurios neina į rinkimus pasirenka strategiją ir eiti kituos, kurie patogus joms ir kurie iš tikrųjų traukia, o kitose rinkimuose net neturėti savo kandidatų ir nedalyvauti juose. Tai aš nesu toks, aš manau, kad jeigu tau nepavyksta pasiekti išsikeltų tikslų,
demokratiniai, vakarietiškoji visuomeniai, tu tiesiog turi prisiimti už tai atsakomybę. Ar tu vadovauji įmonei, ar tu vadovauji institucijai kažkokiai, ar tu vadovauji, nežinau, dar kažką, nevyriausybiniai organizacijai, dar kažkam, kėlėsi tikslus, neįgyvendinai, ėjai, vedėjai, žmonės nepasitiki. Taip veikia demokratija. Nu... Man toksai, man šiek tiek dežavių klausantis, dėl ko? Dėl to, kad aš labai gerai atsimenu 16 metus, kai mes kapojomės, nu taip, draugiškai patraukdami per dantį su Valentinu Mazuroniu ir jisai, ir turėjom lažybas. Jisai, čia apskritai, apie lažybos su Mazuronės, čia yra jau kita tema, čia kažkokia jau yra obsesija, bet tada mes lažinome su juo, kad jisai, kad jie bus didžiausia parlamentinė frakcija prieš 16 rinkimus, o aš lažinausi, kad jie bus didžiausia neparlamentinė partija Lietuvoje ir pralaimėjęs turėjo viešai paskelbti šitą ir prisipažinti, ir beje, vienas iš labai retų atvejų, kai pralaimėjęs lažybos politikas, tai ir padarė. Galim prisiminti, pasižiūrėti, kaip tai atrodė. Aš noriu pasveikinti savo draugą Andrių Tapiną laimėjus lažybas, palinkėti jam sėkmės jau politiniai karjerai, jo veikloj kaip politiko, ką jis sėkmingai daro. Du dalykus pasakė gerai. Vieną dalyką dėl politinės karjeros. Tikrai visa politinė bendruomenė, Andriu, laukia jūsų žingsnio. Vis dar laukia. Laukia. Jūs atskleiskit laidoj, padarykim laidą įdomią, atskleiskit, kada jūs ryšitės galų gale. Žiūrėkit, o galim tai padaryti? Aš kadangi esu tikrai, turiu obsesiją. O gal jūs į darbo partiją norėtumėt, Andriu? Turim dar laisvų vietų šiek tiek prieš Seimo rinkimus. Bet, nu matai, ir pas Vaitkų yra. Dabar Vaitkus paskelbė, kad turi 70. Kiek jūs turite laisvų vietų? Laisvų vietų šiek tiek turim, bet mes... Nu kiek? Top 10-tukė turi dar laisvų vietų? Kiek jums reikėtų? Čia dabar... Nes, pavyzdžiui, pas Vaitkų yra kol kas viskas tuščia. 10 vietų yra. Nemanau, kad pas Vaitkų tuščia. Nu, bent šitai paskelbė, kad jisai paskelbė. Ieško 71 bendraminčio į vien mandatės ir 70. Vaitkus neturi laiko sukurti partijai ir ieškokit tarp esamų partijų. Aišku, su kuo jis eis. Aišku, kad ir akivaizdu, su kuo jis eis. Gerai, su kuo? Aš manau, kad su Lenkų rinkimų akcija. Nu, aš girdėjęs visą šitą tokią įdomią teoriją. Jis labai yra įdomi teorija. Čia gurimtai. O antras dalykas, gerai, tai vienas dalykas apie politiką. Jūs neatsakėt, bet tikiu atsakysit greitų metu. O kitas aspektas yra, Mazuronėms galima primest bet ką gyvenime, labai daug dalykų, bet vieno dalyko neprimesit niekad, tai yra duotų pažadų nesilaikymų. Nei aš, nei Valentinas, nei kažkas kitas, kas nešioja Mazuronių pavardę, iš mūsų pusės nėra gyvenime nebuvę taip, kad neįgyvendintų duoto pažado. Taip, pritariu, nes dar buvo ir kitų lažybų. Irgi viskas. Irgi, kur Valentinas neapsikentęs, netgi buvo tokia akcija, Valentinai duok dolerį. Prisimenu. Ir jisai neapsikentęs, jau, nes jau sakė, jisai skrisdavo kaip europarlamentaras lėktuve ir jam lėktuve rėkdavo Valentinai duok dolerį. Tai jisai po to neapsikentė ir sako, aš duosiu 100. Jeigu jūs sukursit 100 laidų, nu ir aišku, 100-osios laidos proga, tai buvo pirmas turbūt atvejis, sakyčiau, kur politikas atvirai pirko žiniasklaidą, stebint keliems 100 žmonių, jis atvažiavo į Druskininkuose, mes filmavom, va čia, jis įtraukė $100, susiskaičiavom. Ir be jokių pasiekmių. Nu jo, aš po to atgal pralašiau. Aš prisimenu, nes aš tą $100 turėjau neš pasmulkinti po vieną dolerį ten buvo. Jis manęs prašė. Ai, pasiuntė. Tai jo, aš ėjau pasmulkinti. Jo, bet geroje man nesibaigė, nes aš vėl susilažinau su juo ir tada pralašiau. Nes aš pralašiau, kad jis nesurinks parašų apie prezidento rinkimus. Ir tada aš turėjau jį tada endorsinti. Ir irgi. Viktorui pralašiau. Lažybos yra kažkas tokio, kas daro politinius procesus ženkliai spalvingesnius. Ir kai kartais kolegos parlamente sako, ten to nesakykime, nu nesakykime tokio išsireiškimo negražiai, čia tą įžeidė, čia dar kažką. Klausykit, čiagi yra politika, ne bandelių kepiklėlė kažkokia, kur unifikuotas procedūras. Užmaišai tešlą, suderai gabaliukus, pašauni, kruosnį, išsitrauki ir padedi atvėsti. Politika turi būti spalvinga, politika turi būti vaikščiojimas ant ribos, politika turi įnešti žavesio kažkokio ir tos idėjos turi būti pateikiamos kažkokia neįprasta forma, mano nuomonė. Ir tie žmonės laimi, kurie tą sugeba padaryti. Taip, aš pilnai sutinku, nes iš to pilkumo tu turi išeiti kažkur, tai kad ir ar su šypsena, ar su perkreipta burna, ar dar kažką. Tai aš atsimenu, aš Viktorius pralošęs, buvo pralošęs lažybas ir pasakiau, kad pasukursiu laidą tada, jam skirtą. Ir jisai, aišku, prisimenė šitą prieš rinkimus
Ir mes, o tada mes darėmgi jau kampaniją prieš Voldemortą. Ir mes važiavom į Lentvarį, Lentvario centre, pastatėm šitą studiją, tiesiogiai, atėjo Viktoras, atprisirinko žmonių visas Lentvaris. Tai pasirodo ir jų žodžio laikotės? Nu, man dar sunkiau būtų nesilaikyti žodžio, nes aš nežinau, jeigu aš nesilaikyčiau žodžio, tai būtų tada visai, yra kapiec. Yra visokių žmonių, žinokit. Ne, kad tuos mus kažkaip ant pasitikėjimo viskas pastatyta. Tai aš galvoju, mes gal pokalbio pabaigoje gal irgi kažką sumesim. Nes, nu... Galim. Aš galvoju, mano irgi mintis sukasi, kur link galėtumėm čia nukrypti. Jo, aš tik tai turiu kitokį dar pasiūlymą, kad mes gal galim išstatyti kokias sąlygas. Vienos sąlygos jums palankios, kitos sąlygos man palankios. Ir išsiaiškinti teniso aikštelį. Ar viens prieš vieną, ar pasiėmė po partnerį, kaip norit. Galim, bet aš noriu įspėti, jūsų kolega vienas iš TV3, nežinau, ar galima sakyti kanalų pavadinimą kito. Atėjo filmuoti, sako, aš taip gerai žaidžiu, žinai, aš ir žurnalistų geriausiai žaidžiu, nes minėsiu nei vardo, nei pavardės. Atsistuojam, pusvalandį turėjom, nu, pasifilmavimui, nu, pabandom atskaičius, pabandom. 6-0. Išėjo žmogus, dar tarėmės, kada alaus pirksi, paskui jau kai tai pralošės, kuo klausyk, jau tu taip blogai jauties, jau nebepirktų alaus, tiek to sakau. Oi, čia šitai mes netgi, ar ne? Taip. Nes aš tai pamenu tokį jauną tenisininką, kurį socdemai priglobė buvo, atsivedė prieš kokius 10, gal 12 metų į žurnalistų turnyrą ir taip, ir sakė, čia mūsų, kaip jie ten sakė, įsūnytas vaikis, kažkada taps socdemų ir žaidėm. Dar netapo. Taip. Žaidėm, beje, neblogai žaidėm, prisimenu. Nežinau, kokia dabar forma, bet aš labai stipriai patobulėjęs. Labai stipriai. Sakau atvirai. Tai gerai, atsargiai tai tada, su pažadais. Tada einam viens ant vieno ir tada iki laidos pabaigos sugalvojam dėl ko. Nu, bandom. Gerai. Dar tada paskutinis momentas, kur irgi jokingas momentas, vis tiek buvo. Jūs realiai galvojot, ir pat jau nueisim nuo politikos, tarp. Kad jūs su Zuoku ir Paulausku būsit lietuviški tuskai ir surinksit 30%. Negalvojom. Ne, pasakysiu atvirai, šitaip negalvojom. Tiesiog buvo mintis iškelt diskusijai apie idėją smulkesniem politiniam partijom vienytis, matant, kaip visa politinė ta tokia architektūra pastatyta mūsų valstybė ir finansai ir visi kiti dalykai iš rinkimų į rinkimus veda link to, kad mes vis tiek anksčiau ar vėliau prieisim prie 2-3 stambesnių partijų politinių. Ir mintis tokia buvo, kad tas smulkesnės partijas suvienyt kaip tam tikrą atsvarą, realiai negalvojant apie kažkokį tai konkretų skaičių, bet kadangi reikėjo viešumoj pasakyti, viešumoj tokie skaičiai iššaukia dėmesio, teigiamų, neigiamų minčių, visokių kažkas apie tai šneka, tai jūs paklausėt prisiminęs. Tai tokia, nu, gera forma pasirodė tokį skaičių pasakyti. Mes pažiūrėjom, kiek ten tų neapsisprendusių buvo kažkada. Tai tie neapsisprendė ir galės pabalsuoti, reiškia, vat, alternatyva jiems. Paprastuoju būdu suskaičiavo. Tokia trečioji alternatyva, reiškia, mintis buvo kaip ir nebloga. Taip, trečias kelias. Iki tol, kol Artūras Zuokas pradėjo skaidrumo standartus labai aukštai kelt, kurie mums buvo ženkliai per aukšti. Ir prisimenant ir Artūro Zuoko visą politinę karjerą ir tai, kaip jis čia dabar apie skaidrumą pradėjo labai taip aktyviai, intensyviai šnekėti, mums tiesiog pasirodė, kad mes nepritapsim ir netitiksim jo keliamų reikalavimų. Nu, su tai skaidrumo kartelėm čia apskritai šiemet buvo daug švaistomasi. Gabrielis Landsbergis čia irgi aiškino, kad Seimas visas neatlaikys to nepakeliamos skaidrumo kartelės. Taip, ministrė pirmininkė aiškino, kad jeigu Seimas nėra savyje, jeigu tai jį atsistatydins. Taip, visi daug labai išnekėjo. Šiandien dar ministrė pirmininkė, o reklamuose buvo parašyta, kad žmogus su stuburu. Na, turėjom kitą ministrą pirmininką, kur sakė, žodžio žmogus. Irgi prisiminkim, kad ten buvo. Kur tik mes neturėjom. Mes turėjom ministrą pirmininką, kuris sakė po rinkimų, kad pamirškit pažadus prieš rinkiminius, dabar šnekėkim, ką darysim. Toliau, toks buvo. O čia turbūt buvo logiškiausias, tai sakyčiau. Pats toksai labiausiai ant žemės stovinčio žmogaus pareiškimas. Nemeluojantis. Galų pasakė teisybę. Nu, kad taip. Rinkimų naktį, bet pasakė teisybę. Taip, aš, pavyzdžiui, tai vis dar gedžiu dėl to, kad aš likau ant ledo ir aš turiu sumokėti būsto paskolos palūkanos. Tai kai jau aš buvau, jau realiai jau buvo viskas. Patikėjęs. Jau... Nu. Tik patikėjęs, aš jau galvoju, gal dar vieną paimsiu. Nusivylimas gyvenime yra neatsiejama gyvenimo dalis. Taip. Ypač, kai daug ir intensyviai klausai politikų ir su jais bendrauji. O neišvengiai mums reikia tą daryti. Gerai, keliaukim nuo politikos apie šiek tiek smagesnius dalykus. Aš bandžiau suvokti du dalykus jūsų biografijoje, kurie man nesueina. Jūs gyvenot Šiaulių pietinio rajone. Taip. Ir mokykloje buvote geras labai mokinys. Labai.
Kaip, tai, kaip čia suėjo? Vienas geresnių laidos mokinių, taip. Klasėje buvau antras, viena panelė buvo geresnė, ir kai stojau į Gedimino technikos universitetą, kai nunešiau dokumentus, ten stojimųjų nebuvo, tai komisija suėjus, visi žiūrėjo tuos balus ir sakė, pažiūrėk, yra jau kas nors pateikęs tokiais balais, ar ne? Ten buvo apie 400 jau pateikta paraiškų stot, ten priėmė apie 200, kiek prisimenu, baigė apie 30 ar 40 žmonių, ten įstot būdavo pakankamai lengva, baigt buvo daug sunkiau inžinierinių universitetų ir dabar beje panašiai yra. Tai pažymiai buvo labai geri ir tikrai gerai mokiausi, pripažinsiu, nes visą gyvenimą tą suvokiau nuo jumoro nait, kad tai yra tiesioginė ir pati geriausia investicija į save, kuri duoda geriausią gražą gyvenimą. Nepaisant to, kokios yra sąlygos, nepaisant to, kad iš tavęs juokiasi, kieme esantis, reiškiasi puikus bičiuliai, kurie paskui kas už žmogžudystę sėdi, kas pats nužudytas buvo ir panašiai, reiškia, kad jie, kai eina alaus gerti ar parūkyti, nebūtinai tu turėjai irgi alaus gerti ar parūkyti, ir tai nedaro tavęs kažko prastesniu. Turėjimas savo nuomonės. Taip. Ir iš to turbūt, gal iš to rajono ir užsiugdė tas toks savo nuomonės turėjimas ir nebijojimas ir jos reikšt kartais, kad ir kaip nepopuliari suvoki, kad ir kokia nepopuliari jie gali būti. Ir kad ir kaip reiškiasi visuomenės gali palaikymų nesulaukti. Nu ir kas? O man taip atrodo. Nu, ot, jeigu man taip atrodo. Kodėl aš turiu kažką gimdyti ir pataikauti kažkam? Nu, gyvenimas jis toks trumpas, yra kiekviena diena aukso vertės ir vis darosi didesnė ta aukso vertė. Kodėl aš turiu kažkam pataikauti ir kažką ten, kažkam lysti į kažkieno užpakalį? Bet aš tai suprantu, tai ir vaikams šitie dalykai yra skėpėjami, ar ne? Nes mokslas yra svarbiausia pas jūs. Be jokios abejonės, mokslas yra labai svarbu, mokslas yra gyvenimo pamatas, kurį jau tu tinkamai nepasistatęs ir tinkamai neįsiskėpijas, tiesiog paleisi savo visą gyvenimą vėjais ir nereikia bijoti gerai mokytis, nereikia bijoti būti kitokiam, nereikia bijoti savo nuomonę turėti, šių dienų man aš šiek tiek pasigendu, kad jaunimo tarpe tokio kritinio mąstymo arba kritinės pozicijos, nes labai dažnai būna taip dabar tarp jaunimo, nu ką Tapinas pasakė, tas tiesa, bet kodėl nieks nekelia klausimą? Ar tikrai, kad Tapinas pasakė tiesą? O gal ne visai tiesa? O gal mes Tapino paklauskim kažką, ar nežinau, ar Petro, ar Antano? Nu, tas toks kritinio mąstymo turėjimas ir bandymas vertinti informaciją, o bet ne jie priimti. Klausyk, Andriu, prisiminkim save, kai mums buvo 18-19, mes labai kritiškai mąstėm. Aš eidavau į visus susitikimus mokykloje, su kuo ten būdavo, klausimus uždavinėdavau nepatogius ir tikrai rakštis už pau, rakštis subinėjai. Aš tai nebuvo labai kritiškai mąstėm. Aš būdavau. Man kritinis mąstymas yra požymis, kad žmogus nori judėti priekį ar kažko siekti. Nesusitapatinimas su banga, tačiau žinojimas, kur link tu nori eiti ir plaukimas. Suprantu, kad Hebrose nebuvo labai populiarus. Buvo, aš jumoro jausmą labai gerą. Tai. Nu jo, atrodo, tas gali kompensuoti. Šikna šitas rakštis subinėjai, bet su geru humoro jausmu. Nu, okay. Ir bet toks kompanijos žmogus. Andriu, aš suprantu, kad niekad neįžeisdau nieko. Okay. Tas irgi labai svarbu. Gerbti žmogų, gerbti kitą nuomonę, gebėti ją priimti, nepiršti savo nuomonės. Ja išsakyti gali, bet nereikia jos piršti. Aš galiu turėti savo nuomonę, apie tą mano kompiuterį, jūs turite savo nuomonę. Nereikia piršti vienas kitiem. Tai toks niuansas, kad aš turiu nuomonę, jūs turite nuomonę, vis dar turite kompiuterį. 2-1. Bet jūs planšetę turite. Žaisim iš kompiuterio. Jūs planšetę turite. Žaisim iš kompiuterio tenisą. Kaip, pavyzdžiui, toks variantas? Nu, pagalvokim dar. Neskubėkim. Dar turim laiko. Dar turim laiko iki pabaigos. Gerai. Bet jūs bandėt stoti į pradžią į VU, ne? Aš taip kiek suprantu. Taip stojau į Vilnių. Į ekonomiką, taip. Kažkodėl intuityviai galvojau, kad ekonomika baigė žmonės yra tie, kurie vaikšto su kostiumais. O tie, kurie vaikšto su kostiumais, turbūt gerai gyvena. Kažkaip toks buvo stereotipas susiformavęs. Ir kai nuvažiavau, neįstojau, pažiūrėjau ten prie ekonomikos fakulteto VGTU visiškai šalia tam pačiam sulyti. Taip. Žiūriu ten tas pastatas, einu ten pažiūrėsiu, kur nereikia stojimui, kad nebereiktų važiuoti dar kartą į Vilnių. Nes tuo pačiu priduosiu dokumentas. Nu, tai taip ir atsitiko, kad inžinierinė specialybė. Būtumėt įstojęs, tai aš būčiau įskrikštėjęs. Aš pasižiūrėjau mūsų skirtumą metų, tai panašu, kad aš būčiau įskrikštėjęs tada. Taip. Bet aš nesigailiu. Aš Seime į politiką papuoliau ten, kur visi su kostiumais vaikšto. Ta. Ir tai jokių būdų nėra požymis, kad tie, kurie vaikšto su kostiumais, labai gerai gyvena. Nu, čia tas jaunatiškas idealizmas. Be jokios abejonės. Ir, beje, dabar svajonė pasidarė, kaip ir matot, vat, su džinsais atėjau. Džinsus, suplyšusią maikę nešiuot, kepurėlę kažkokią, vat, apyrankės kažkokias. Tokia vidinė laisvės siekis yra. Dar, o kada atsiras kabrioletas? Nežinau, turbūt motoroleris yra. Aš kabrioletą turbūt motoroleris labai silpnas yra vidutinio amžiaus krizės įrodymas. Reikia sportinio automobilio.
Jau, kol veikia motoroleris, užteks motorolerio. O iš kur atsirado motoroleris? Čia visą gyvenimą buvo du ratai svajonė? Ne, aš tiesiog, nu, aš, vat, kaip techninius mokslus baigęs, aš viską mėgstu skaičiuoti. Ir laikas praleistas kamščiuose, man yra tiesiog išvaistytas gyvenimo laikas. Mm. Ir aš, kadangi gyvenu Vilniaus senamiestėje, ten nuolat yra kamščiai. Kažkur, nu, tiesiog absurdiškai yra kelias valandas per dieną praleisti sėdint už mašinos vairo ir nedarant nieko. Kai tuo laiku tu gali išmokti kalbą kažkokią mokintis, muzikos instrumentų gruoti, tenisą tą patį žaisti tobulinti, nežinau, eilėraščius rašyti kažkokius, arba skaityti knygas, ar dar kažką daryti. Ir rašyti eilėraščius? Prasėdė. Dabar ne, kažkada jaunystė rašydavau dam studijų metais jo. Gražius? Patikdavo damam? Manau, kad veikdavo. De. Veikdavo. Reiktų pabandyti, kada dabar dar. Bet gal žmona, pradėkit nuo žmonos. Bet suprantat, kai atsirado čia GPT, eilėraščių rašymas įgavo visiškai kitą kažkokią formą. Komplimentų sakymas įgyjo kitą formą. Viskas įgyjo kitą formą. Kai turi važiuoti ir ant kapo dobės sakyti kalbą žmogui, kurio tu nesimatęs akise, o pagal pareigas kartais tą tenka daryti, tai čia GPT labai padeda kalba, reiškia, atsisveikinimo prie kapo dobės vardu pavardė. Va taip. Veikia. O, wow. Ok, gerai. Kaip keičiasi viskas? Labai yra didelis smalsumas visoje Laisvės TV auditorijoje. Ir, Andriu, nežinau, kaip jūs, gal, nu, gal ir neišsisukinėsi. Sakot, Mazuronė vykdo savo pažadus, neišsisukinėja. Atvirai sako, ką gali. Atvirai sako, negali, sakau, tiesiog negaliu sakyti, nepykit. Gerai, tai dabar pasižiūrėkim tą trumpą ištraukėlę ir pasižiūrėsim, ar mes sugebėsim ją pratesti. Anekdota, apie ką norėtumėt? Oi, papasakočiau nešvanku vieną, žinau. Dabar neterė, sakot, jo. Ne, negaliu, labai nešvankus. Nu, neįmanoma, ta prasme, neįmanoma. Bet nuoširdžiai galvau, kad neterė. Ir jūsų kolegė Eglė. Nu, kada? Tikrai neterė, Andriau, sakyk, dar neįsijungė, už 3 minučių tik bus eteris. Ta prasme, aš, pavyzdžiui, kartais vedu mokymus įvairiams įmonėms, kaip bendrauti su žiniasklaida. Vienas iš punktų, ten daug tų punktų yra, bet pirmas. Jeigu tau pasako, kad dabar mes neįrašinėjom, sažiningiausias žurnalistas, aš tą esu sakęs ant kartų, tu gali būti 99% tikras, kad sukasi, nes turi suktis. Aš šituo klausimu esu tokių patirčių turiu. Bet taip ir tu, nu taip yra, čia nepykit, tokios žaidimo taisyklės. Bet žiūrėkit, Andriu, bet žaidimo taisyklės nėra tokios, kai ateina pas tave į kabinetą, pašnekina, tada sako, dengimui pasifilmuosim, taip, tu atsistoji, atsisėda ant sofos, mikrofoną įtašė į kišą demonstratyviai, uždaro ir tada paklausė kažkokio klausimo. Apie Aidą Gedvilą klausė. Taip. Ir aš nuočiai pasakiau, ką apie jį galvojau tuo metu. Atsiverčiu, atsidarau LNK žinį. Aš tos mokymus pirmą dieną į politiką atėjęs girdėjau ir žinojau, kad tu tik įeini į studiją arba tik pas tave įeina kažkas iš žurnalistų, šnekiek viską kaip į eterį. Nėra jokių neterių. Pirmoji pamoka buvo. Bet vienas dalykas žinot pamoką, o kitas dalykas sugebėti jos gyvenime laikytis. O čia man, aš dabar kaip papasakau, tai man visiškai čia klasikėlė yra to, ką mes mokom žurnalistus, mokydavom jaunas, ypatingai žinių tarnyboj. O kaip jūs sakot, taip galima elgtis ar ne? Galima. Galima. Mikrofonu. Manau, kad galima todėl, kad yra žaidimo taisyklės ir abi pusės jas žino. Jūsgi žinot, kas yra, kad tu... kad žurnalistui reikia sensacijos, ar ne, reikia ryškios frazės. Ir dažniausiai, aišku, tai būna, kai politikas atkalba tą savo pilką kalbelę. Mhm. Pilką kalbelę atkalba. Ir pavyzdžiui, aš, kai aš padarau, važinėdavau pas politikus ir dirbau žiniose, ir aš neturiu nieko iš tų 3 minučių. Ir filmuojam dengimus, ir visi žino, kad jeigu filmuojam dengimus, turi viskas suktis. Nu, gal kažką. Tai nebūtinai, kad tu nori sukompromituoti tą žmogų, ar ten dar kažką, bet nu, gal bent kažką tu turėsi parsivežti namo, žinai. Nes, aš paskui pasakiau tam žmogui, kuris ten buvo, aš jam sakau, klausyk, tu man galėjai pasakyti, kad tau reikia šitos frazės į eterį. Kitas dalykas. Aš tau pasakysiu. Čia yra problema. Taip, čia yra nepatirtis. Nes dažnai pasakyk, aš ją dažnai taip ir būdavo, kad, o galima, žinai, aš irgi prašydavau, galimas, truputį kitaip, žinai, ir kartais tai veikia, bet tai dažniausiai su politikais, kurie, tas užsideda tą kaukį ir tu jos nenuplėši, žinai. Aš jam tikrai pasakau, pasakyk, aš atkartuosiu tą jėtį. Gerai, bet čia yra figne, čia yra figne, čia yra esminis momentas. Tai
Anekdotas. Nu labai norėčiau. Labai, labai nešvankus tikrai. Aš paskui kolegoms Seime papasakau, atėjau, paklausau, sako, eik tu savo, gerai, kad nesugebėjai, gerai, kad nesakėjai, sako, ten neįtėjai. Nu jo, bet čia yra valdovų rūmai, ne, čia, nu tai tu valdovų rūmose atitinkamai turi elgtis. Mhm. O čia pas mus, žinok, dabar, kai buvo, va šitoj studijoje prieš porą dienų buvo pokalbis su Olegu Šurajevu, tai jau buvo toks pokalbis, kur jau mūsiškai po to ilgą dar dirbo prie post-productiono ar tvarkė, nuiminėjo tam tikrus dalykus. Ir, nes net ir mūsų kantrybė jau buvo išnaudota, tai čia nieko tikrai nebus. Aš apie šitą jūs kolio turiu kitą nuomonę savo atsiką, bet nesvarbu, nepaisant to, kad jis mane gyrė. Tvarkuoju, žiūrėk. Taip. Tikrai? Jo, aš. Nu gerai, tą, kurį turėjau omenyje. Taip. Ten. Žiūrėkit, ateina vaikai į mokyklą. Mokytoja klausė, namų darbą buvo uždavus, papasakokit, kaip taupot, ką, ekonominė krizė, Kubilius davėdė šalį, žodžiu, Šimonytė nieko nepatvarkė, kaip taupot namie, vaikai, papasakokit. Ateina vaikai į mokyklą, atsistoja Marytė, sako, mes elektrą išjungiam viską, nieko nejungiam, tamsuoj sėdim, nejungiam kaitlentės, vat ant elektros susitaupo ir labai viskas tvarkuoja. Tvarkuoja, sako, atsistoja Petriukas kažkoks, sako, Petriuk, kaip jūs taupom? Mes vandenį taupom, vieną vonę prisileidžiam, visą šeimą išsimaudom toj vonioj, paskui dar nieko neišleidžiam, dar kitą rytą nusiprausiam, paskui pasisėmėm sribos, išsiverdam dar iš tos pačios. Tvarkuoja, taupot, viskas tvarkuoja. Nu, atsistoja Jonukas, kaip jūs taupot? Jonukas sako, o mes mamą iš namų išvarėm. Kaip tu, Jonuk, tai koks čia taupimas, kaip jūs tą mamą iš namų išvarėt? Nu ką pasakysiu, aš valgyt jau pats pasigaminu, tėvui nebestovi, o dėl kaimyno laikyti neapsimoka. Nu, valdovų rūmų salėje tikrai skambėtų, jinai jisai kitaip, tas anekdotas. Nu, jūsų aplinka įpareigoja. Įpareigoja, tikrai neapsimoka, tikrai ne, bet yra tiesa, tikrai neapsimoka dėl kaimyno laikyti. Neapsimoka, aišku. Tėvat. Kas pasiginčiatų? Ir va, prašom, kritinis mąstymas. Kritinis būtent, jaunimo būtent, mąstymas. Būtent. Kiekvienam anekdote yra, yra tam tikra... Reikia skatinti, tą reikia skatinti. Reikia skatinti tokius, tokius jaunus žmonės kaip Jonukas. Tai tikrai, tikrai reikia skatinti. Oi, Andriu, nu tai ką, smagiai mes pasišnekučiavom labai. Ir dabar... Kaip, dėl, kada, kaip galiu tikėtis? Mačiau, kad nerimavot. Jo, tai šitą mes susiderinam. Šitą mes dabar darysim taip. Dabar čia bus televizijos magija. Šitą mes susiderinsim ir pristatymą suorganizuosim. Tvarkui. Dabar mes pasižiūrėkime, kaip į trumpą reportažą, kaip įvyko mūsų mačas su Andrium Mazuroniu, kas tą mačą laimėjo ir kas tame mače buvo, dėl ko buvo lažinomas. Nes dabar gal nereikia užbėgti už akių. Mes susitarsim laiką, susitiksim, apgalvosim ir tada nuspręsim. Teisingai? Ir taisyklės reikia aptarti. Iki kiek setų pergalės, nes aš tikiuosi ant fizinio pasirengimo paimti. Patį vieną dar atlakstytum, bet dviejų, manau, jau su... Ar rimtai? Nu, aš taip įtariu. Tu rimtai? Nu. Kiek pats sveri? Nesverime esmė. Esmė fizinio pasirengime. Esmė yra ir svorė, todėl kad kai aš trumpinsiu, tai aš net girdėsiu, kaip pats bėgsi. Per kiek 10 km nubėgat? Aš nesu bėgęs niekada 10 km. Aš esu tik tai su šauliais ėjęs oriai 10 km. Kalašnikovo nešant, ar ne? Nu, kuprinė buvo sukrauta, bašaka. Supratau. Bet o kodėl aš turėčiau bėgti dabar tos 10 km? Nu, ko aš jos turėčiau? Fizinį pasirengimą gerinti. Mano fizinis labai... Tokiai dienai X, kaip kad dabar išauš teniso korte. Gero žaidimo. Taipogi. Gero žaidimo. Nu va, einam dabar prisistatysim. Tai va, iš pokalbio išsirito mūsų žaidimas. Dabar su darbo partijos pirmininku, mes jau čia. Nu ir natūralu, kad reikėjo prisikalbėti ir prisižadėti kažkokių dalykų, kas ką padarys, negu pralaimės. Tai gerai, tai Andriu, jeigu aš laimiu. Taip. Ką darai pats? Paremiu Laisvės TV ir finansinių remėjų tapu, aktyvių agituotojų, propaguotojų, šeimoj vaikam įdėgiu, kad į savaitę bent 3 kartus privaloma po 1 valandą Laisvės TV žiūrėti, bet kokią formą, YouTube, ryto retransliacijas, dar kažkur. Puikiai. Žodžiu, vienu aktyviausių fanų tampu praktiškai ir ambasadorium galima taip sakyti. O jeigu aš pralaimiu šitą mačą, jeigu Andrius laimi, na, niekur neišvengsi, prasidės rinkimų kampanija ir Andrius Mazuronis bus kviečiamas į mūsų eterį specialiam pokalbiui, aptarsim programą, visus niuansus, naują sąrašą, dešimtuką naują. Ir alaus bokalas. Ir alaus bokalas. O jie pristatė tuos? Dar ne. Dar šiandien ne. Žadėjo, šiandien. A, šiandien privež. Tai gerai, jo. Tai po teniso gal bus. Galės. Labai nustebau, kai paskui, kad į Seimą atvežti reikia. Sakau, čia visi. Čia pagrindinė vieta. Tai viskas, žaidžiam iki 2 laimėtų setų, jeigu po 1, 3 iki 10. Taip. Gero žaidimo. Taipogi. Au.
Vienas nulis. Tai mes įmam darbo partiją. Sausai. Jį dar treniruoja vidurį mačą. Turėjau nubreikuot šitą, bet pasakysiu atvirai. Pagailėjau šiek tiek. Oi, gerai! Toli! Nu tai ką, 3-2. Buvau sulaužęs darbo partiją, atlūžo atgal. Pas jos taip įprasta matyti, yra tikrai ne, nes taip paprastai nesulaužysi. Nu, aš tikiuosi, kad antram sėti Andriui jau pritrūks kuo pabėgiot. Bet kol kas ant savų, kaip sako tėmesi. Kaip ir sakė, ne kartą laidoti. Pakylom iš pelenų, ką planuoja padaryti dar kartą, ne tik tenis aikštelėj. Kaip sakant, visi ant savų ir esu įstikinęs, kad Andriui antram sėtui kvapo tikrai nebeužteks. Ir mano 10 km bėgimas prieš 2 metus 3 kart per mėnesį padės man palaužti galutinai. Neužilgo tai ir pamatysim. Come on! Let's go! Net ir taip eina, sorry. Nufilmavau. Tai tik tokiais įklošė visą gravę. Tik tokiais visą žaidimą sveiksta. Atat koks pavargęs. Garantuotai. Čia, jo, jo. Garantuotai ilgai neištems, ilgai neištems. Nu gerai, setas pirmas lengviau, pagalvoja, kad viskas lengvai bus, nu bet dar nieks nebaigti. Dar tikrai. Dabar stebėkit, įdomumai tik prasideda. Ai! Le, nu. Taip jau būna. Vienas, du. Nu ką, savo paimti ir dar keturis ir viską. Toli. Jeigu tu ginsies nuo darbo partijos, nu tu negali gintis nuo darbo partijos. Negali, tu turi atakuoti, tu turi užspaust. Niekas nėra apsiginę. Užspaust. Nu, kaip? Prokurorai gal yra? Laikinai. Nors gal labiau irgi, žinai, jie puolamąją taktiką naudoja. Lai, jie naudoja labai puolamąją, bet teismai naudoja objektyvėje. Nu, ten kažkokių hernių pripaišė, bet ten nieko rimt. Bet jau matau, kad nebedaug jau tau liko. Nu, šitas ir dar iki 10. Tai kiek čia ir bedaliu. Nu jo, fana, nu. Teisingai sakė mūsų šitie, nu ką aš. O kas ten? Va taip, va! Yes! Yes! Va! Dar pora tokių ir bus gerai. Jau pagausi kuražą, tai šiandien sustabdysi štai. Nu ką, 5-4, vieną pasiimu ir viskas. Turim rėmėją naują. Come on! Ponės ir ponai, naujas Laisvės televizijos rėmėjas ir ambasadorius. Ačiū labai. Dėkui, žiūrėkit tik Laisvės televiziją. Nėra geresnės televizijos Lietuvoje. O, gerai, jau pradėjo dirbti. Ką parodė šitas mačas, jeigu taip sąžininkai? Parodė tą, kad Andrius jaunystės profesionalių pamokų tikrai nepamiršo. O aš nepamiršau pirmų politikos pamokų. Vieną iš pirmųjų, kurią pirmą kadenciją išrinktas į Seimą gavau.
tai niekad nesistengi rodyti viršenybės, bet kokioj srity prieš visuomenės informavimo priemonių atstovus. Politikas iš tokių situacijų niekad joks dar nėra laimėjęs. Tai aš šitą pamoką irgi įsisąmoninau. Čia šviesaus atminimo Gedimino Kirkilo, man atrodo, mantra visiems, visiems jauniems politikams. Iš tos operos. Aš galiu pasakyti, bėga puikiai, kovoja iki kiekvieno taško, net ir gerą numetęs kamuolį negali atsipalaiduoti, nes greičiausiai pribėgs krisdamas, griūdamas. Nu ko, agresyvumo truputį trūksta, užspaus, nes tikrai buvo, nu užspaus ir viskas, aš ten... O tu dažnai duodė atsigaut, duodė varžovai atsigaut ir... Kaip ir pripratęs dvejata biškutėlė, kitaip yra. Labai mažai vienetą žydžių, ką nežinau pats. Aš irgi dėtis. Aikštelė tokie biški matmenės kitokie ir plotas kitoks, kurį dengtų į dvejata, tu ten savo puselį atsistuoji. Aš daugiau mažiau pirmin atgal kažkiek. Ir strateguoji. Ir strateguoji, o čia, žinai, čia turi visą aikštę, viską niekas nepadės. Good. Visus kamulius turi pat. Gerai, dar kartą. Ačiū. Taipogi, ačiū. Pabaigai, Andriu, vėlgi, čia viena dovanėlė, kurią organizuojam, kita dovanėlė tenka tilps į tą motorolerį, tai noriu pasidžiaugti, kad mūsų bičiuliai gera dovana, dovanoja visiems įsimintinas įspūdžio dovanas, jie turi daugiau negu 3,5 tūkstančio įspūdžio dovanų visoms įmanomoms progoms. Na, o mes po sėkmingo ir linksmo pasirodymo Andriu Mazuronį dovanojam specialų rinkinį pramogoms. Nes artėja vasara ir gera dovana. Kaip Andrius Andriui. Smulkios dovanėlės, žinoma, stiprina draugystę, kuri pastaruoju metu šiek tiek pašlyjus buvo su jūsų visais tais tyrimais ir tais kompiuteriais. Ne. Bet dabar matau, manau, kad vėl grįžtės. Bet po teniso vėl viskas pablogės. Viskas bus ta, va, to tokiu pablogės, keliaus. Pablogės, neaišku, į kurią pusę. Taip. Čia jums. Ačiū labai. Ačiū labai. Ir tai buvo Andrius Mazuronis, su mumis čia laikykitės ten. Ir man irgi labai smalsu vis dėlto, o kaipgi baigėsi tas mūsų teniso mačas. Ačiū ir iki. Hei, ačiū, kad žiūrėjot. Arba dar kitaip, ačiū, kad žiūrėjot. Jei norite daugiau panašaus turinio, prenumeruokit Laisvės TV kanalą.